sveiki atvykę į Panevėžį, kur netrukus jūsų dėmesį į Panevėžį Lietkabelio ir Utenos Juventuso dvikova. Savaitė ekipa apskirtai po. O, čia Pukaitės iš viršaus. Nors mes matėme gerąją bangą, su kuria Utenos klubas buvo pakilęs iki penktosios vietos turnyrinėje lentelėje. Aš visiškai tikrai nėra stipresnis už Arvydą Šikšnių. Ir Šikšnis uždarė jam patogiai pusę. Tik nepavyko pataikyti iš gana neblogos padėties. Čia Simas Buterlevičius iš perimetro buvo atrastas pagal tavo scenarijų. Nuo Juventuso komandos žaidimas atsisėdo ir Mindaugas Kupšas ant suolo ir Anthony Islandas. Taip pat penketukas skiriasi. Nieko. Sprendimą. Bet dabar buvo viską gudriai sumanęs čia Islandas, nes turėjo du variantus atmesti kamuolį prie tritaškio, nusprendė pagudrauti. Tačiau rankos buvo lėtesnės nei varžovo. Tarolis geras, Tarolis geras, vienas pats iki galo. Taime polime, vėl aukštikalnis laisvas, vėl vėluoja Uteniškiai. Tas vienas. Galinė linija uždaryta. Ir vis tiek. Suos kamuolį Šikšniui ties tritaškiu, bet sužaidė iki galo. Dovis ir taip pat pelnė daugiau nei vidutiniškai taškų. Tačiau Simas turi didelę patirtį. Čia Pukaitis spaudo Mindaugą Kupšą. Ir atrodo, kad kol kas visi kozeriai atsiduria dabar panevėžiečių rankose. Aukštikalnis. Karolis buvo pasiruošęs uždaryti. Bičkauskio prasidiržimo Vavičius prieš Pitą. Na, Utenos Juventuso komanda, treneriai ir vadovai neslėpė, jog dabar... Vavičius prieš Pitą. Na, Utenos Juventuso komanda, treneriai ir vadovai neslėpė, jog dabar... Dirbo kol kas nėra. Na, Buterlevičius pabandė daryti iki didžiosius pertraukas. Būdotas gražina į aikštę Luką Aukštikalnį. Ir taip po truputėlį veteranas. Situacija Simui Buterlevičiui, tiesiog metimas netaiklus. Kabintis dar labiau, ne, Maudo čia Pukaitės, Kornienka vienas prieš vieną. Grįžti į aikštę, kai tik tam turės akimirką. Dovis. Ir čia labai reikalingi Panevėžio Lietkabelio komandai taškai. 14 kamuolių, o Dovis Bičkauskis pataiko. Ir kamuolį perima Juventus. Greitaime polime Islandas iš pokrepčio pataiko. 21, 88-83. Panevėžio Lietkabelis iškovoja dar vieną pergalę ir lieka ketvirtoje turnyro lentelės pozicijas.